metu, kad vyksta geografijos kino kultūros savaitė. Pirmą valandą varžybos kviečiame, o dabar, pirmą valandą, maloniai sutiko jau ne pirmus metus papasakoti apie klimatą, geografiją, klimatologiją, daktarę Audronę Galvonaitę. Jeigu turėsite įdomių klausimų, prašau užduoti. Klausytis iš karto galite, aš matau, neskaitau nieko, nenukentės. O šiaip, jau esu kažkas girdėję mano pasakojimą. Taip, labai įdomiai skaitote. Tai dabar patikrinsiu, ką jūs prisimenate. Man labai patinka, kad jūs norite atsiminti, kad paskui nepataikysiu. Ir tą pamoką. Senatvės marazmas ir kokios. Komponės? Čia jau dar rusų mokės, mokės žinoma. Gerai, kad nesėžtume laiko, nes mano paskaitoje iš tikrųjų ilga ir aš labai prie daugelio dalykų nesustosiu ir gal neaiškinsiu visų procesų susidarymo. Nes aš galiu skaityti ir 6 valandas, ir 4, ir visus visus varžybus praeis čia. Taip, kad pradėsime trumpai, kaip matote, tema gana plati. Ir labai norėčiau gyvos, nes mes tikrai nukeičiame daug laiko. Pirmas klausimas, pažiūrėsim, ką jūs sakėte. Kodėl keičiasi orai, kodėl reiškiniai vieną kartą būna labai stiprūs, kitą kartą ne, kas yra visko pradžia? Ko? arba žiemą, vieną dieną minus 20, kitą plus 4.
ir Lietuva yra maža, bet skirtumai būna labai dideli. Tai yra orai. Ir šitą teiginį sugalvojo dar Markas Tvenas. Klimatas tai, kur jūs tikitės, orai tai, ką jūs gaunate. Iš to vietų aš dažnai pasakau tai, kur jūs nusipelnėte. Nes iš tikrųjų, kai jūs tikite, nepasitvirtina prognozės, tai labai dažnai žmogus būna pats kaltas ir prisidirbę savo kiemo visokių nesąmonių, įsišaukia ant savo kiemo visokius reiškinius, kaip kruša, viesulas, škvalas, krūtis, perkūnė ir taip toliau. Sinoptikas negali žinoti, kad jis tenka mūsų masinį. Jūs patys pasakėte. Dėl temperatūros skirtumo formuojasi viskas. Tai jeigu jis užsidengia kažkokį ypatingai mandro saugą, kuris labai iškyla, nuo ten kyla šilto oro srautas, formuojasi kamuolinį debesį, su jūs patys matėte, kad kamuolinio debesies pagrindas yra labai siauras. Gali lyti arba kas nors lyti per pusę gatvės, per pusę kiemo, per pusę namo ir taip toliau panašiai. Taigi, kai patys išsikviečiat visą tai, ir džiausite. Klimatas tai, kur jūs tikitės 4 metų laikų ir ne su kalendoriaus lapelinėje. Nesipiktinkit, kai kovo 1 neteina pavasarį, birželio 1 vasarą ir taip toliau panašiai. Nes klimatiniai rodikliai yra visai kiti. Turi perėti temperatūrą per 0, per 5, per 10, per 15. Šitai keičiasi sezonai. Taip, orai aš jau minėjau, kad tai ką jūs gaunate ir kuo jūs nusipelnėse. Bet nesustosiu daugiau, nors galėčiau čia jų daug pasakyti. Kas gyvena visą tai, klimato kaita, apie kurią mes neturėtume kalbėti ir neturėtume matyti, nes labai dažnai sako, ko jūs čia panikuojate, jau tas klimatas visą laiką keitės. Bet ar žmogus matė? Klimatas kito per milijonus, tūkstančius ir taip toliau. Dabar klimato kaita mes jau matome, galima sakyti, per vieno žmogaus gyvenimą, netgi ne per gyvenimą, per pusę gyvenimą. Nes klimato kaita labai sparčiai pradėjo kisti nuo praeito amžiaus 70-mečio. Ir vienas iš pagrindinių dar faktorių, kas skatė klimato įvairovę, yra saulė. Na, aš jau galėčiau irgi daug pasakoti apie tą saulę, apie tai, kad mes saulės nepažįstame, nes nėra ten stebėjimų. Yra tik tai ant žemynų stebėjimai ir tai yra teorija, paskaičiavimai. Saulėje meteorologijų ar kokių nors kažkokių stručių nėra. Mes ant žemės sėdėm ir vienčiame skambinti visą pas mūsų žemę. Matote, saulė turi dėmes ir baltas ir tamsis, beje saulė prieš 5 metus buvo pavirtusi baltąją saulę iš ryško, pasidarė visa balta. Mes niekas nepastebėjome, aišku, išskyrus astronomus, astrofizikus, kurie sukėlė didžiausią triukšmą, kas įvyksta su mūsų saulė. Kai saulė turėjo aktyvėti, užtaigame įvėdžius dišką, kada saulė praranda visą savo aktyvimą. Ir buvo tikrai didelis ir kresius, vienas dalykas galvojo, kad atėjo įvėdžius, antras dalykas, kad gal mūsų saulė gesta. Nes nieks nežino, kada saulė yra gyvenimo. Kaip ir visą kitą. Na, o kai jums nežinia, nuo ko kinta nuotaika, tai pasižiūrėkit, kokios nuodėgėlės yra nuo saulės nusisusius. Tai yra saulės vėjas, ir visų garansų, ir toliau. Tai kada būna, kaip sako, pikta ir nežinia, ko pikta. Antras variantas tai yra visi geofiziniai reiškiniai, kurie vyksta žemėje. Tai yra vulkanų įsiveržimas ir žemės drebėjimai ir visokių tokių dalykų. Jūs matote, kad vulkanų įsiveržimo metu į atmosferą patenka nepaprastai daug taršos šaltinių. Uždūminama atmosfera, reiškia saulė negali išimti žemės paviršiaus ir tada vyksta atvėsimas. Šitoje vietoje žmogus, kuris nenori pripažinti, kad jisai kaltas, nutarė, kad gal reikia pasakyti taip, kad sustatytume tą tokį spartų klimato šiltėjimą. Ogi visos žemės vienu metu iššaukti vulkanų įsiveržimą. Kaip jūs manote, vieną rytą nubudę už lango pamatom štai tokį vaizdelį. Ir mes čia pažiūrėjom, čia išsitartume. Na, nežinau, gal ir 5 minučių neišeitų. Tikriausiai iššauktume tą astrofizinę žiemą. Taigi yra iš tikrųjų daug priešinių, kurių suvastų žmogus, kuris geriau mažiau kištųsi į gamtą, gamta sugebėjo nuo mūsų gintis. Dabar jau jinai nuo mūsų gintis nebesugeba ir pasakysiu, kodėl. Kodėl, ką? Jūs pasižiūrėkite, kas pas mus iš tiesai kyla į dangų.
Ir aš net nepaišiau mašinų visų, kurios ištisai išmeta. Bet pasižiūrėkite, kur šiukšlynų. Apie šiukšlynų žemę aš jau nekalbu, nes jie auga tiesiog siaubingai greitai. Bet čia yra kosmosas. Šiukšlynas jau kosmosas. Ir dabar paleisti naujus kosminius laivus yra pavojinga, nes jie gali susidurti su nuolaužom, kurios skraido po kosmosą. Ir taip ir atsitiko su Challengeriu, kuris besileisdamas susidūrė su kažkokiom tai nuolaužom ir buvo apgadintas jo korpusas ir todėl jis tiesiog paprasčiausiai sudužo. Dar vienas pavojingas reiškinys su šiukšlynais. Kai Lietuva pirmininkavo Europos Sąjungai, man teko dalyvauti tuose visuose renginiuose, tai aš galiu pasakyti apie vieną šiukšlyną, aš išgirdau pirmą kartą ir mane atvėrė siaubas, ką mes darome su savimi ir su visa visata. Tai yra haitekiniai arba aukštos technologijų šiukšlynai. Visi kompiuteriai, visi telefonai, visokių kitokių, visa technika, kuri yra aukštos, reiškia aukštos technologijos, jie mums sako, kad superka, jie perdėdo. Nes ten yra įvairiausių ir sunkių metalų, yra vertinių medžių, taip toliau. Tai Amerikos žalieji padarė eksperimentą. Priduodami tuos pėdai susidėjusius kūrėjus. Ir susiekė, kad visą tai gražiai nusėda Afrikos oazėse, salose, su gražia gamta, kur galima priplaukti laivais ir iškilti visas tas šiukšlynas. Ir jūs žinot, koks pagrindinis kontingentas vyko tenai, kuris iššūkštynas, po 5 metų laikų. Nes vėlai nuo taršos ir išmėlė, paukščiai tas vietas jau neskėlė. Nes ant kiek yra, ten jau ne oazės, ten jau yra kloaka. Ir štai kaip mes sėkmingai naikiname save, apgaudinėjame kažką, galvodami, kad mes ten išlipti, nieks nesurado. Tai visa tai mūsų neliečia, dėja mūsų neliečia, nes tai, kas patenka į atmosferą, vienokio ar kitokio būdų, krenta mūsų priekyje. Nes, kaip žinote, nei muitinių, nei patikros nėra, mes visi po vienu skriautu esame ir iš tikrųjų visa tai, kas patenka į atmosferą, ką mes išmetam, vėliau ir anksčiau gaunam. Štai dabar jaunieji kelkiai pradėjo atmosferoje matuoti dustą. Na, mokyto, nežinau, kina dar ne tokia cheminė medžiaga. Kopūstus. Taip, kopūstus ir įgaldos dar perdavo, kad jis yra su jėmus. Taip, kopūstų blindų. Taip. Ir aš jums galiu pasakyti, kad jie dabar nežino, iš kurgi dabar ta medžiaga, nes jie niekas negirdėjo, kai jie visi chemikai. Nes jis 61 metais buvo uždrausta. Tai dabar iš arties vandenyno ledo, kur jinai nusėdo, tirpstant ledui, patenka vėl į atmosferą, gražina mums sėkmingai tai, ką mes išmėjome kažką. Taigi, kaip matote, iš tikrųjų problemų daug. Na ir mes priėmėme prie klimato pokyčius. Kas pirmiausia parodo jūs? Jūs pirmiausia parodo vidutinės metinės temperatūros augimas. Ir štai matote dar raudoną liniją, kuri labai sėkmingai parodo, kaip mūsų vidutinė metinė temperatūra kyla į viršų, į kalniuką. Va tie visi zigzagai, kuriuos jūs čia matote, tai yra orai. Tai yra atskiri metai. Jie gali skirtis tarpusoje, bet tendencija klimato šiltėjimo išlieka. Ir štai pernai metais, 2015 metais, pirmą kartą pakilo temperatūra visų laipsnių. Žemėje. Gal kas prisimena žemės vidurytę metinę temperatūrą? Pasaulio temperatūrą. Na, kiek sniego neatsimenė? Sakim. Na? Buvo 14, teisingai. Dabar jau pasiekė 15. 15 nuo instrumentinių stebėjimų pradžios. O jeigu imti nuo amžiaus vidurio, kada mes labai rimtai pradėjome studijuoti, tai 90. Ir štai yra tikrai parodymas. Pasižiūrėkite, šitą sąlygą. Ant kiek visą laiką vidutinė metinė temperatūra ir 15 metai čia nuo vidurio stebėjimo pradžios, kaip sakiau, nuo stebėjimo pradžios visų laipsnių, o čia 90. Bet visą laiką yra aukštesnė temperatūra, labai dažnai sako, ką čia reiškia pusę laipsnio ar kas temperatūra, tai pamastykite apie save. Jeigu jūs kiekvieną vakarą pasimatavę savo vidutinę temperatūrą, pamatytumėt, kad pusę laipsnio ar netgi 90 yra aukštesnė, vieną dieną, kitą dieną, trečią dieną būsit pirkti, nežinosit, kas jums darosi, eisit į polikliniką, rasit arba lėtinį plaučių uždegimą, arba chronišką kokią nors slogą, ar dar kažką prostatitą.
Ir pat yra su žemėčiai, karščiuoja. Ir karščiuoja stipriai, o nuo to prasideda visokių žemėčių, kurios vyksta visame pasaulyje, ir turbūt girdėjau. Vakar nieks nematė, kaip yra plūdomi vaikai, vidurėmis sudėjus, nes iškrito pusė metų kritulių norma. Nežinau, vėl kažko rodysiu, kas darosi Amerikoje. Ir tai yra apie 50 ir daugiau kibirų į vieną kvadratinį metrą. Jūs įsivaizduojat, kas ten darosi. Sakiau, žmonės bando šalituose gelbėtis, jie kitus tenai suguldė, bando iškrydyti. Tai yra gatvėse toks vaizdas. Nes iškrito maždaug pusę metrų kritulių, tai yra apie 50 kibirų, 10 metrų į vieną kvadratinį metrą. Štai mūsų vaizdelis, temperatūra, kuri turėtų būti pas mus Lietuvoje, tai yra raudona linija. Beje, pasaulyje meteorologijos organizacija, čia matote, standartinė klimato norma vadinamas 61-90 metai, jau nutarė paslinkti tą. Ir dabar jau skaičiuojama 1980-2010 metai, nes jau čia toks nuokrypis didelis, kad jie patys įsigalbėjo. Tai dabar jau tą 30 metį paslinko, kad ne taip baisiai atrodytų. Ir vis tiek temperatūra yra visą laiką arba aukštesnė, arba žemesnė, skiruoja, bet metinė vidutinė temperatūra visą laiką yra aukštesnė, negu turėtų būti Lietuvoje, tai parodo mūsų kreivė. Beje, turiu pasakyti, kad Lietuva turi pačius ilgiausius stebėjimus pasaulyje. Mes turime nuo, jeigu pasaulyje skaičiuojama nuo 1841 metų, tai mes turime nuo 1770 metų, mes visų šimtmečių turime didesnius stebėjimus ir tai dėka mūsų universiteto profesūros, kuri buvo labai protinga, suprato apie meteorologijos svarbą, apie stebėjimų svarbą ir matote tą raudoną liniją sėkmingai juda viršų. Lietuvoje jau du kartus buvo pati aukščiausia temperatūra, tai 2008 metais ir pernai metais. 2008 metais vidutinė metinė mūsų temperatūra buvo aukštesnė 2 laipsnis, pasaulyje 1, sakiau, pas mus buvo 2, o pernai metais 2,20 laipsnis. Tai jau yra pasiekta ta siekiamybė, dėl kurios čia ginčiausi Paryžiaus konferencijoje ir taip toliau, kad neperžengti jos, nes gali būti negrįžtami procesai. Kas gal kas nors prisimena 2008 metus, kas vyko Lietuvoje tuo metu? Va, šitą visi aš irgi prisidedu, kad man pinigus buvo. Bet, kad per visą dieną nebuvo sniego, tai buvo per 240 metų pirmas atvejis, kada per visus 3 mėnesius žiemos mes neturėjome nieko daryti sniego. Žydėjo mūsų gėlės, vasario mėnesį išėjo arkė, kovo mėnesį žydėjo dangus. Štai, pernai metai šiek tiek buvo kitokių, buvo margesni, bet tai gali būti, kaip sakiau, nes orai gali skirtis nuo klimato, nors jie teikina šitą kritulius. Su krituliais yra šiek tiek kitaip. Lėktai metinis kiekis ypatingai ir nesikeičia, bet, kaip matote, atskirais mėnesiais, raudonas kriptelis ir kas kurie lygiai, mėlynas ir žalias atskirais metais. Tai nereiškia, kad bijo iš visus metus, bet aš jums pasakoju. Tai dabar per vieną, per kelias valandas Amerikoje iškrito pusę metų norma. Taip dažnai būna ir pasitikimų. Po sausringų laikotarpius, tai yra per kelias valandas, prie netoli jūsų, prie Akropolio, yra iškrytė kiek kritulių, per 3 valandas iškrytų 2,5 mėnesio norma, viskas plaukė, aš išparodysiu, kas darėsi čia šalia netoli jūsų, ir tikrai dažnai būna labai pavojingi reiškiniai. Na, kaip sakiau, metinis kiekis, tai labai smarkiai nesikeičia. Štai, pernai metai, 2015 kovas. Šiais metais mes pykėme, nes čia buvo tai šalta, tai šilta, tai nepatinka. Pernai metais kovo mėnesį mes sniego turėjome. Jau tikrai, bet visi metai, na, jie tai jau iš tų naujų, ką? Ne, nebuvo sniego, nes ir žiemą beveik jau nebuvo, tai štai pietų į Pernį. Per kelias valandas, štai matote, kas pavyko padaryti su pietų Italijos vienu miestu, ir tai yra nekalbuose, kur kažkur iškrenta. Štai pasižiūrėkite šitą skaidrį vadiną katinų vodus. Išėjo katinas į savo vestuves, o Italijai labai mėgsta daug, kad mūsų ir padaro landas jiems sugrįžti ir išeiti. Tai štai išėjo, o pareik, nes negalėjo. Tai arba tos
vestuvės per ilgai vyko, arba iš tikrųjų liko tokia aikštė didelį bokštą, kad jis nebegali paeiti namus, nes sniegas, tai matote, kiek krizas tai yra. Sekantis, kad kokie griežtiniai yra patys pavojingiausi Lietuvoje. Tai kaip minėjau, kaip per kelias valandas iškrenta kelių mėnesių normos, tai yra vienas matymas. Antras dalykas, tai ką vakar turėjo iš karto įvyko masė avarija, tai yra lūša. Dar kitaip vadinamas siaubas iš debesų. Mes kaip prieisim Lietuvoje prie jos, aš jums papasakosiu, kokio dydžio ledėjų krenta kai kada iš dangaus. O visi kiti reiškiniai, kaip patot, yra panašus pasiskirstymas, bet jų yra pakankamai daug pas mus. Štai reiškinys, kuris yra nežiema, tai yra arba vasara, arba pavasarį. Beje, 1977 metais, balandžio 12-14 dienomis, panašus reiškinys buvo Lietuvoje, kai visą Lietuvą buvo plebėjusi. Buvo plebėję mūsų beržai, stulpai, ant vieno metro laido buvo po kilogramą ir net pusantro kilogramo ledo. Prie viršų iškėse buvo pusantro kilogramas ir 600 gramai ledo ant vieno metro laido. Ir tai krūkinėjo, virto medžiai lūžo. Čia matote pietų Kiniją, yra vasaros laikotarpis, kada buvo kūstų, kurios pas mus darželė, čia visok tie violetiniai žalių ir taip toliau. Apledėjimas buvo. Atėjus iš antrono masė, drėgna prisikabino ir visas derlius buvo sunaikintas. Nes tokio svorio neišlaikė augalai, ir galų gale, matote, švyturys irgi nieko parodyti negali, nes ant laivų matote, kokie sniego laivai ir taip toliau varvekai. Ir pašvyturys apledėjęs ir laivas, ir pasimirko ten žmogus. Lietuva, mūsų Neringa. Neringoje, kaip žinote, ir šiais užkandžių prastai, ir žiemos formalius nebūna. O čia viskas prasidėjo lapkričio dar 30 dieną. Šitas reiškinys yra vadinamas apskardu. Atėjus iš šaltauro masė atvėsino paviršius, atvėsino suoliukus, medžius, pakrantė. O tuo momentu mariose vyko škvalas. O škvalas turi labai įdomią savybę. Jisai pučia vėjas ten vieną, tai kitą pusę, vartuose. Ir jis taškė purslus į pakrantę. Ir štai sukūrė kokias skulptūras. Na, prisėdus ant to suoliuko, iki pavasario galima pasirinkti. Ir lipsti. Tai šitas reiškinys vadinamas apskardu, tiesiog visa pakrantinė viskas buvo apskardinta. Kaip matote, mes irgi neprastesnių reiškinių. Apie Elninio reiškinį turbūt visi girdėjo, net pernai metais iš tiesai šnekėjo, jis beje dar tebesitėse, jis balandžio mėnesį turėtų pasibaigti. Ir nežinia, ar jis prasitęs ar pakeis kitų, nes jie turėjo tam tikrus ciklų šitie reiškiniai. Dabar ciklų beveik nevyko, bet įvykų žemės drebėjimų dabar dėl Japonijoje ir taip toliau, manau, kad gali atsirasti naujas reiškinys vandenyje, tai yra kaitinė, kai vandenino paviršius atšalo. Elninio reiškinys, kai vandenino paviršius išyla. Ir tada ten esantis centrai, ciklonų ir anticiklonų formavimus centrai, kaip mes turime Islandijos mizinį rezolų maksimumą Islandiją, prasideda. Ir visame pasaulyje prasideda grandininė reakcija. Australija, Afrika, pusė Amerikos dega, kitur plaukia. Būtis yra didžiausios ir taip toliau. Štai matote viršui, Australija dega arba Australija skęsta. Australija skęsta tada, kada susiformuoja tas reiškinys, kuris išsakiau, kad gali susiformuoti vandenyje, mergaitė, kada vandenyno paviršius atšalo. O jis atšalo, kada įvyksta gyvenamoji žemės drebėjimai, šaltas vanduo yra pakeliamas į paviršių ir vėl tie centrai pasislenka į kitą pusę. Beje, po Fukušimos, kai sugebėjote avarijos, tada susiformavo vandenyje reiškinys ir mes turėjome labai ilgai netgi 2 metus ir po Australiją ištisai skendo Afriką, skendo pusę Amerikos, kita pusė degė. Štai matote, besiformuojantys sūkūjai, tai yra uragano arba tropinėme ciklone besiformuojančių stipraus vėjo formavimo. Atsiminkit, kad uraganai formuojasi tik tropinėse platumose ir tik vandenynuose, kada vandenyno paviršiaus temperatūra yra aukštesnė negu 27 laipsnių. Matai, sunku įsivaizduoti, kad mūsų batė tokia šilta vandenynas. O dabar įsivaizduokit vandenyną. Šitoks masė, tokia masė vandens. Ir jinai šyna iki 27 daugiau. Katrinos atveju
vandens temperatūra buvo 30 laipsnių, kuri pakilo šiluma iki 16 km, susitiko su žemyn besileidžiančiu srautu, kuris turėjo minus 50 laipsnių, 16 km aukštį, susiformavo 80 laipsnių skirtumas prie naujojo Orleano nedaug. Beje, šitoje vietoje aš norėčiau paklausti, uraganai ir tai turi tas pats, ar ne? Taip, teisingai taip. Nes uraganai, tai yra uraganinis vėjas susiformavęs tropinėse platumose. Ir uraganas jį ir toliau vadina Atlantė, tai funis ramiajame vandenyne, vili prie Australijos, elefantais jos vadina prie Indijos ir trovadais, ne trovinatais, bet trovadais jos vadina prie Madagaskaro. Ten jūs matote besiformuojantį viesulą, beje vieno uragano praėjimo metu, kartu keliavo nuo 8 iki 80 viesulų. Ar žinote, kaip žmonės sužino, kad vandenyje jau susiformavo toks reiškinys, kas juos pirmiausia perspėjo? Palidovai mato tik tai dar pratį, bet taip jie nežino, kad jau ten rimtai prasidėjo, nes jie dar mato jie faktą, ne prognozą. O gyvėjo varpeliai. Įsivaizduokit, už kelių tūkstančių kilometrų esantis pakabinti ant medžių vėjo varpeliai, pavyzdžiui, Amerikai, kurį reklamavo vadinamus chemijos įtrus, pradeda vieną virpėti. O jis virpa todėl, kad vandenyje jau susiformavo, persidėjo virpesiai tą žemę toli ir varpeliai virpa. Tada žmonės žino, kad vandenyje susiformavo jokie baisūs reiškiniai. Jie gali atkeliauti iki mūsų. Kaip sakiau, atkeliauja ir pas mus nesiformuoja. Bet atkeliauja ir Anatolijus, kuris verpė medžius, ir 67 metų uraganas, kada Vilniuje irgi ne tik tai, kad Palangoj, Klaipėdoj, Nidoj buvo verčiama, bet ir Vilniuje buvo sunku praeiti ir taip toliau. Ir dar ne vienas kitas toksai uraganas. Taigi, kur slėpiasi? Kai arba viesulas, arba uraganas artėja prie mūsų. Ne Rusija. Rusija bėgantis gali būti sužeistas, ilgai jūsų ieškos, jeigu namas bus suverstas ir taip toliau. Kur slėptis, jeigu jūs name ir kur slėptis, jeigu jūs lauke? Jeigu jūs lauke, tai kiekvienas duobė, kiekvienas griovys yra jūsų išsigelbėjimas. Deja, Amerikoje, kur tai vyksta, tai yra specialūs rūsiai, toliau nuo namo. Na, jeigu kas nors turit kaimus, paskui senelius nuvažiuoti, yra vadinami karčiai, kur laiko daržovės, viską toliau nuo namų, po žemės. Tai panašiai Amerikoje yra rengiami tokie rūsiai, jie lekia slepiasi ten, jie visuomet turi ten atsargos ir maisto ir taip toliau. O jeigu jūs name, nespėjot kur slėptis name? Iš šaldytuvo dabar tik lūpų, bet ir tai atdarai. Štai, namo kambarys. Yra pačios greičiausios konstrukcijos. Atkreipkite dėmesį, kai važiuojate per Lietuvą, sugriuvę namai, visi kambarys stovi. Yra pačios, jeigu namie yra vonia arba vonia, tai susidaro sieną. Jeigu jau niekur nespėjot, tai yra durų staktas. Atsistoti tarp durų. Tai yra tokios vietos, kur jūs galite išsigelbėti. Štai perkūnės lietuvių nėra labai būdingos, būdavo 45 perkūnės dievos per metus. Beje, jeigu perkūnės žiema, tai ne pasaulio pabaiga, jinai tikrai būna ir labai stiprios, labai efektingos žiemos būna perkūnės. Ir tikrai jų būna gana daug. Dabar perkūnių skaičius didėja ir netgi per vieną arba du vasaros mėnesius sumuša rekordus tų perkūnių visų metų kiekių. Ar žinote, kaip esu perkūnių skaičius? Beje, jeigu nežinote, tai įeikite į meteo.lt ir ten turėjo jūs rasti viską jų vardiką. Kaip elgtis lauke, kaip elgtis namuose, nes mes neturime tiek laiko, kad aš jums apžvelgiu. Pirmiausia, jokių bėgimų, jokių telefonų, jokių plaukų šukavimo, jeigu jūs atviroj lauke, tūpėtės, nestovite, o tūpėtės ir tūpėtės su žodžiu kojus. Neįsižengite,
kad per jūs tiekėtų su nuodėkojais ir geriausias tūkis. Ir jokių vėlgų. Nes per, kaip jūs man žaibas, gali šeikti tą pačią vietą, nes visai trengi kelis kartus su tą pačią vietą, ir beje žaibą jūs matote grįžtant ir nekrengi. Nes mūsų akis nespėjo viso to užpūsų. Na va, vaizdelis prie jūsų aprobojo, va ten tą bangelę ir apačioj nuo vėduko neaušintis vanduo. Tai kai jūs sakiau, kai per 3 valandas išpylė 2,5 mėnesių normą. O kas tai yra? Tai 1 kvadratinį metrą iškrito vietoj 2 kibirų po 4 kibirus. Ne po 50 mėnesių, po 5 kibirus. Ir štai matot vaizdelį. Čia 2008 metais po sausringo laikotarpio prie Merkio. Galiu pasakyti, prie Merkio dar yra viena problema. Mūsų naujieji lietuviai prisistatę namų, upės atsideda į kiekvieną. Nenuėti į upės, nebus sugyvęs, sveikatos nebeužtenka. Nesaugo dalyva pasis. Tai va. Tai kai jie prisideda tas upės va šitai, va zigzagais, tai upė nesugeba per minutę tekėti šitai. Tai tada plaukia plaukai ir visą kitą. Nes iš tikrųjų dabartiniai žmonės ant tiek išlepė, kad jeigu galėtų tai su mašina jungti ir važiuotų jungti, o jeigu ne, tai atsiveda ūkio kiemą. Senolė eidavo, kad momentą ir daugiau. O dabar ne. Aš atsivesiu, kad man būtų patogu. O ten matote žiniuotę, kabantį ore, tai 92 metais, jau nebematuoja vandens lygio nesame ore, kada buvo patirtiausiai Lietuvos rusai. Kaip sakiau, Lietuva nėra sausų kraštas. Ir nebūtų. Dabar jau jis dažniau mes kalbame apie sausras, sausringus laikotarpius. Ir štai, 1992 metais, 100 parų Lietuvoje buvo Lietuvos. Bet pernai metais mes turėjom kitą reiškį. Mes turėjom sausringą vasarą nuo pavasario. Ir pirmą kartą, 92 metais, mes to dar nepasiekėm. Pirmą kartą Lietuvoje du rajonai maisto gaminimui pirko gerimą vandenį. Lietuva, čia Lietus lygės. Štai jų ir nebūtų. Ir gruntiniai vandenys giliai, ir jau nebėra net ko galvijų girdyti, o apie maisto gaminimą Lietuvoje yra geras gerimas vanduo, kur mes niekaip netaupom ir galvojam, kam visą laiką užteks. Ir dabar gal galvokit, kaip turi reikštis, o šalis, kurios ir seniai turėjo vandens trūkumus. O pas mus pirmą kartą per 240 mūsų stebėjimo metų Lietuva turi kanalizaciją gerio. Tai yra jau labai pavojingas dalykas. Štai, vaizdelis. Štai čia. Ta pati platuma kaip Lietuva yra Kanada, Kvebeko apylinkės. Beje, Lietuvoje gal žinote, kada buvo daugiausia sniego ir kiek? 1931 metais, 94 centimetrai prie Laukuvos. Daugiau niekada nebuvo, pas mūsų kelininkai komunalininkai ir kiti metai reikia, kad jie daug niekada kiek buvo daug sniego. O sniego pas mus būna taip. Tai štai, Kvebeko apylinkės. Per 6 valandas rinkimą per sniego. Atėjot į mokyklą, jau tada išmokytis. Nes iki pavasario sėdėtumėt, kadangi mums 20 cm yra tragedija, tai 5 metrai, atkastų tikriausiai arba pats sniegas nutekt. Antras variantas. Kinija, pietų Kinija. 4,5 metrų sniego. Per 3 valandas. Na, sakė, ten berpikau, daliai po prastuvėlį jų daug ir atsikas. Navigacija jūti ir varais tas paskos. Taip, mes tikrai neatsikastu. Koks metų laikas trečioje? Žiema. Iš tikrųjų žinoma. Yra 2008 metų, sausio 26 diena, viduržymis, kai tas varsus atverčias atkito šoną. Lietuvoje Marcinkonėse vaizdas tas, Kanadoje ta pati vaizdas. Štai kontrastas, kokie gali būti. Sakė, kad su kanadiečiais reikėtų vis tai pasišneikėti, kas kelkim karą, nes jie mūsų sniegą pavarė. Taip iš tikrųjų dabar vis dažniau tas sniegas iškrenta ne ten, kur reikia. O
Štai vaizdas prie Birštono. Du kaimai buvo nusiaubti viesulo iškvalo. Deja, šitą kūdelį, tai už 2 km kaime pastatyta daržinė. Žmogus pasistatė daržinę, nu jau pavalgė. Žiūri per langą daržinės mėgą. Tai žmona sako, tai jau gerai dengiai tą stogą, kad jau nebematai net daržinės mėgą. O ta daržinė už 2 km. Atkreipkite dėmesį kampai namo. Matote? Jie visi stovi. Va šitam kampe sveikėsi moteris Onutė. Namas sugriautas absoliučiai, čia nesimato. Iš anos pusės dar menys yra tiesiog. Nieko ten reikia. Kampas šitas visas stovi, jos žiūrėjo visiškai sveikos. Sakė, tik buvo vienintelė baimė, ar medžio šakos nepasieks nosis. Sakė, gerai, tai nepasiekė. Antras variantas, škvalas. Prie Kauno, prie Varėnos būna vidu. Štai škvalas, kaip sakiau, turi savybę. Pučia į vieną pusę kitą, tai vieną pusę nulaužė medžius, į kitą pusę grįžtėm, ant dar ir suvaldė. Viršuje vis dažniau ir dažniau ardomos mūsų kovos, viskas virsta griūne, o labai stipriai džiaugiasi naktį. Nes jūs asimėtis, pešam atsimėtis. Pležą didėja, pas mūsų pležą mylėja. Jie sakė, dar pirkti smėlį, mums dar bus geriau. Ir va, priėjom prie vakarykščio reiškinio. Avarijos girdėjo, kiek pasidarė tų avarijų ir štai jį vadindama jie gal taip siaubas iš debesų. Kas pasakys, kokie didžiausiai mokėti yra pagalbūrėčiai? Komposto riešuko dydžio, 12 cm dydžio, 300 gramų. Ir tai yra prie Alitaus, prie Kybartų, Lietuvos vietos. Deja, pasaulyje 1982 metais dviejose vietose iškrito galimybė kiekį, taip 7 kg dydžio plytos Kinijoje, ir 13,6 tai yra 600 gramų, kilogramų, o Ohajaus valstijose Amerikoje. 2010 metais 12 kg ledėkai yra išrinkę Brazilijoje. Buvo šalies masočio Europą, užmušti galvijai, gyvūnai, išdaužyti langai, sužeistų ir žuvusių žmonių buvo, viskas išdaužyta. Štai matot. Ir visa tai dėl to, kad susidaro dideli temperatūros skirtumai, aš jau neturiu laiko pasakoti, kaip viskas formuojasi, nes srautai, kurie gali ilgai nešiauti tą ledėką, o jis nupinasi, o visą laiką jie turi didelius ir karakūrės skirtumai. Taip pat. Tai turiu pasakyti, kad 80% visų nelaimių sudaro didelį temperatūrinį išmėšęs. Tai yra gamtos išmėšęs. Kiek pakils vandens lygis, jeigu atvies vandeninė ištirps visas ledas? Ką prašau? Iki 7 cm. Praktiškai neiki. Nes ledas yra vandenyje, jis yra jau ištrūnęs ir savo jūros svorio, pasikeis vandens sudėtis, atsiras kita problema. Pirms, kad jis iš tikrųjų labai greitai. Ir 2007 metais pirmą kartą ties vandenyje atliko ledlaužio. Ir problemos atsiranda tokios, kad gėlo vandens didėjimas kelia pavojų Golfo srovei. Golfo srovė yra pakeliama suos vandens šalto į viršų ir jinai šildo mūsų Europos klimatą, tekėdama viršų. Jeigu atsiras daugiau gėlo vandens, Golfo srovė gali nusileisti arba pakeisti kryptį. Bet, na, taip jūs man ir užsiminti reikia, nes 80% mus šildo ne Golfo srovė, o uoliniai kalnai esant iš šiaurės Amerikoje. Uoliniai kalnai esant iš šiaurės Amerikoje, kurie užstoja šiaurės kalnio vandenyno šaltas oro srovės ir mūsų temperatūra būtų po 3 laipsnių žemesnė. Kaip matote, tikrai, o vandens lygis pakils, jeigu apie ją užmiršau pasakyti, ten dar viena problema atsiranda. Pradeda trikti amžino išorų zonos, kur stovi miestai, kur yra telkiniai, ir atsiveria ertmės, pro kurias veržiasi metanas, dar vėlėtumės. O čia, beje, kartai metais buvo duotas geografo nurodymas visame pasaulyje, visuose vandenynuose surašyti net mažiausias savybes, jas sunumeruoti, nes nusprendžiantys tokie muitai ledo, tiesiog panaikina tas savybes. Ir nežinot, kiek jau skiria išnykę ir toliau.
Tai va, nuo sausumos mūsų gimtas ratas yra kalnų ledynai, tai yra Grenlandija, Islandija, Antarktida, kelia vandens lygį. Štai ko Amerikos prezidentas pernai atlėkė į Paryžių į klimato kaitos konferenciją. Jūs pasižiūrėkite, visus metus Amerika gyvena tuos žodžius. Visus metus Amerika buvo padalinta į dalis, viena pusė degė, sausros šimtmečio, dulkių audros, antra pusė skendra. Ką jums kartuoja šį metą? Jau ir girdėjome, kad vėl Amerikai plaukė viskas. Susirūpino, pamatė, kad klimato kaita ne juokai. Ir jis atvažiavęs į Paryžių, iš tikrųjų padarė didelį darbą. Amerika niekada nepasirašo visų tų konvencijų ir taip toliau, bet jie tikrai, galiu pasakyti, nuoširdžiai daro daugiau negu kurie pasirašo. Jie klimato, ne klimato, bet taršos mažinimui, švarai, ten valymo įrenginiams, jie skiria tikrai labai daug pinigų. Ir beje, yra daug šalių, kurios ir nenori pasirašyti to, bet jos labai daug daro. Nuvažiuokit į Singapūrą. Ir numeskit popierių, kad kramtomos gumos gabaritai yra viskas. Tai jūs nespėsit nei apsidaryti, kai gausit kokių 10 gerų bambuko lazdelės skirčių per nugarą. Niekas jūsų neves niekur, bet jūs prisiminsit, kad jie nieko negalima, kad teršti negalima. Šalia yra Malaizija, kur teršia kitaip. Štai, iš tikrųjų problemas didelės. Pasižiūrėkite, kur karščiausia. Šiaurės ašigalė. Du kartus šiais metais jau šiaurės ašigalė vasario mėnesį ir 4 kartus. Sausio mėnesį buvo šilčiau negu pasis. Ten buvo pliusinės temperatūros, tai pas mus buvo šiais. Štai kaip kaisis. Mūsų visi krize. Yra iš tikrųjų jūsų. Na ir priejom prie paskutinės dalies, dar jau nebegai, bet perbėgsiu dienas. Tai yra klimato migrantai, tai yra augalai, gyvūnai, paukščiai, žuvis, kurio yra nebūdingi mums. Vienas iš svarbiausių mūsų, kaip matote, kormoranai, kurie baigė nusiaubti mūsų miestą. Sosnovskio barščiai, kurių Lietuvoj, jau nežinau, buvo 15 tūkstančių hektarų, dabar tikriausiai dar daugiau, mes vis ginčijamės, kaip juos naikinti. Dar vienas grožis, va čia prie mano kabineto langoje. Prieš 5 metus toje vietoje buvo gražus dirbamas daržas, žmogus sulinguoti viską darytų. Po 5 metų matot, kai tas žmogus mirė, nebebuvo. Yra siaubingas augalas. Auga jis vietiškai medis, kuris yra parazitas, kaip reta, turi po 9 metrus sulinguo šaknis. Ir jeigu tokį augalą pamatėt, ko greičiau naikinkit, bet su šaknimi, nenukirskit, nes turėsit gerai. Baltijoje plaukėjo cikliai. Į Baltiją atplaukė banginiai. Baltijoje žaisėsi karžuvis. Yra tropiniai. Rykliai kol kas silpni, bet jau skaičiau, kad visi šitie vadinami didėjai rykliai iš žmogėdos pajudėjo į šiaurinę pusę. Jiem jau per karštą ten, kur gyvena. Taigi, kaip sakiau, skaitydama paskaitą draudimo kompanijų, sakiau, jeigu ateis žmogus pasakys, kad Baltijoje vyks nuo tam lėkoje, nereiškia prisitėkinti, nes tai visai galima. Lietuvoje jau gaudė piranijos. Šiaip jas gaudė, sakiau, kadangi jie džiaugsit. Jas jau gaudė Lenkijoje, Baltarusijoje, Rusijoje, Lietuvoje pasirodė piranijos. Yra prieš Amerikos, prie Amazonės esame žiūrėti. Kažkas augino akvariumą, išpildė. Tinkamos sąlygos dauginasi, upės ir ežerus susisiekė. Dangus, kaip matote, pas tavo kolegai. Na ir kada, kaip sakiau, jau Lietuvoje trūksta geriamo vandens, o kai jo pritrūks, dar ir daugiau. Dabar eina nevadinami politiniai migrantai. Eis klimato migrantai, tie, kurie neturės maisto ir neturės nieko. Kas lygo savo ten. Klausimai. Pasakai, man teba, todėl dėkuojame.
atrodė galvoti, tai už įdomęs ir prasmingas. Ir vienai kalbės iš jau.